aš pavydžiu to jausmo štuko subų, nes aš realiai neturėjau niekad. Taip, žmonės manęs klausia, kaip YouTube'iai pradėjot, ką ten daryt. Aš nežinau, aš visą buvau streameris. Aš Twitch'e streaminau ir... Narystės? Tik 2 eurai? Paminėjimas per video? Tik kanalo narių stream chatas? Skirtiniai video kadrai. Tik 2 eurai, gali tapt kanalo remėjais. Daugiau turinio kokybiškesnis, tikrai būčiau dėkingas. Koks bus tai GoPro? 7, man atrodo, jeigu gerai pamenu. Žmogus sako, kas čia per kamerą, tipo, kas čia per GoPro. Nors, žinok, man jis nelabai patinka. Nes, tipo, palyginus su mano normalia kamera, su normaliu objektyvu, su komu, tai jok žymiai geresnė kokybė. Aš galvoju, gal geriau antrą kamerą pasistatyt, va, žmonės man belie kiek donatinat. Aš visą stengiuosi tą donatus ant Steam setupo kišti kažkur kitur. Tai ta GoPro, nu jo, aš ją daugmaž tik dėl efekto turiu, bet aš galėčiau lygiai taip pat kamerą su plačiu objektyvu pasimt, nu tai... Sako, Kazys, ar pasveikinsi mane su štuka subu? Aš pavydžiu tau, Kazys, žinok. Aš pavydžiu to jausmo štuko subu, nes aš realiai neturėjau niekad. Taip, žmonės manęs klausia, kaip YouTube'iai pradėjot, ką ten daryt? Aš nežinau, aš visą buvau streameris. Aš Twitch'e streaminau ir... Aš kai sukūriau kanalą, pirmą dieną jau buvo štuka subu. Aš pirmą video įkėliau, man atrodo, ant 3 štukų subu. Tipo, nespėjau, kai kanalą sukūriau. Tai, tipo, aš nežinau, koks jausmas surinkt mažai subų ir kiek tai darbo reikalauja, kad ten žmonės po 100 video įkelia vidutiniškai, kol surenka štuką subų. Nu, realiai, man atrodo, kažkur esu girdėjęs, kad surinkt štuką subų, vidurkis yra 100 video, kažkas, realiai, tokia crazy statistika. Tai nežinau, kas jį sveikinu ir sakau pavydžiu, nes... Mano YouTube'o istorija gan nuobodi yra. Mano Twitch'o karjera tokia biškiai įdomesnė buvo, nes nu jinai ir pasibaigė šauktuos banšetė, kas nežinot. Įdomiai, realiai ten tokia drama, tragedija tokia. Bet, sakau, ten ir prasidėjo viskas įdomiai, ten aš turiu ką papasakot. Va, man į podcastą kviečia vieną hebrytę. Tai va, būtent apie streamingą, tai... Būtent ir klausi, kaip aš pradėjau, reikėjo telefonu atsakyti porą klausimų. Bet sakė, suorganizuosim balandžio mėnesį. Podcastuką. Vienu žodžiu visai gal įdomus reikaliukštis. Bet jau čia praeidinėja bičiai į langą. Tuoje bus pizė. Eik tam nachai. One top mid. Oho. Čuvakas su scoutu, aš galvoju, kaip taip greit juda. Tai va, į kokį podcastą negaliu sakyt, negaliu. Aš net nesu tikras, ar aš jiem tikau, man paskambinu telefoną, pakalbėjom 10 minučių, lyg tai smagiai, sakė, balandžio mėnesį gal susirašys. O čia man nusirimt laikas. Čia kaip pasakojau apie podcastą, hebra, kad mane kviečia į podcastą, tai man irgi, tipo... Četinom iš pradžių per e-mailą ir aš sakiau, tipo, gal susiskaminam geriau, tipo, nesakė porą klausimų, noriu užduoti dėl to podcast'o. Ir čia dieną rašė, aš atrašiau vakarop ir jie man tada atrašė gal 9:30 ir sako, tai gal jau neskaminsim taip vėlai, tipo, tai tikriausiai atsakymą iš tais rytoj gausim. Ir aš toks, blėt, 9:30, iš manęs jūs tikties atsakymą tik rytoj gaut. Aš sakau, jūs stopudau, net mano streamų nematė, nežino, tipo... Koks pas mane yra grafikas gyvenimo ar kažko, jeigu galvojat 9:30 jau per vėlai man atrašėt. Krusiai, blėt. O, medūza, jeb... Matskim, bro. Link. Yes, play. Careful, one could be under. Guys. Ar čia net gaila nepaėjo, ar čia most epic badass karočio momentas?